Čia aš pakviečiau Vilmą Atkočiūnienę, profesorę, kad mes stabteltume toje kelionėje iš vieno pasaulio į kitą. Ir pradžioje aš paprašysiu Vilmą, gal jūs prisistatytumėt vis tiek, kaip, koks jūsų ryšys yra su kaimo, ką jūs darote su kaimo ir kaip jūs įmatote po trupučiuką. Tai sveikinuosi su visais ir dėkinga esu už tą staptelėjimą, nes iš tiesų nuolatiniam bėgime ir nuolatiniam skubėjime esam. Ir koks mano ryšys su kaimu, esu gimusi ir augusi Panevėžio rajone. Ir iš tiesų esu profesija mano, jeigu taip žiūrėti, tai žemės ūkio ekonomistas aš esu. Ir labai džiaugiausi, kada atsirado vadybos mokslas ir kada turėjau galimybę būtent jau pereiti į tą vadybos mokslą. Ir tėvai iš tiesų visada gyveno ūkiškai ir jie ir karvės augino, ir ožkas augino kažkurį laikotarpį. Ir iš tiesų mano visos vasaros yra pas močiutės kaime buvo. Bet gal tuo nėra čia iš tiesų pas visus greičiausiai yra ta pati patirtis, panaši patirtis. Bet nauja mano, galbūt kuo skiriuosi nuo kitų žmonių, kad kada aš baigiau universitetą, tada nebeliko darbo vietų, iš tiesų mes perėjom nuo planinės ekonomikos į rinkos ekonomiką, iš tiesų vyko 7 reformos vienu metu ir privatizavimo ir pinigų ir žemės reforma ir nebuvo tos galimybės grįžti jau ir dirbti kaimo vietovėje, dirbti kolūkyje, ekonomistė, vat kaip ir kažkada pasirinkusi tą studijų programą planavau. Ir atsirado galimybė likti universitete ir tiesiog taip ir likau universitete. Studijavau magistratūroje, tada doktorantūroje studijavau ir mano būtent doktorantūros tema yra kaimo socialinės infrastruktūros ekonominis vertinimas. Ir tuo metu mes iš tiesų labai supratom aiškiai, kad socialinė infrastruktūra tai yra ta struktūra, kuri yra labai svarbi plėtoti, kuri gali būti pralenkianti poreikius, gali būti atitinkanti ir gali būti labai atsiliekanti nuo gyventojų poreikių. Ir tai buvo 2000 metai. Iš tiesų dabar mes vėlgi ta mokslo kryptis iš tiesų vystosi ir prie tos socialinės infrastruktūros prisideda vietos maisto sistemos, prisideda trumposios maisto tiekimo grandinės, jau atsiranda tie nauji reiškiniai. Ir šiuo metu mano pagrindinis darbas tai yra darbas universitete ir tuo pačiu aš glaudžiai bendradarbiauju su vietos veiklos grupėmis, su kaimo bendruomeninėmis organizacijomis ir vienaip ar kitaip jau į tą kaimo plėtrą pradedu žiūrėti kaip į vietos ekonomiką ir daugiau jau pradeda būtent tų tyrimų būti orientuotų į būtent vietos maisto sistemas, trumpąsias maisto tiekimo grandinės ir tas bendradarbiavimas mezgasi su vietos ūkininkais, bet aišku, tai yra smulkus vidutiniai ūkiai, kurie mano galva yra būtent ta varomoji jėga visgi kaimo vietovėse. Tai va tai toks prisidėjimas, arba iš kur atsirandė, ar ne, tai va tokia trumpa ta istorija. Ir kaip dažnai juokauja, kad mane reikia išvežti į kaimą, apgyventinti, tai aš esu to kaimo iš tiesų mačiusi iki to 30 metų. Ir tikrai šiuo metu nėra savaitės, kad aš nebūčiau su kaimo bendruomenė. Tai yra praktiškai aš 2 dienas skiriu būtent dirbti praktiškai su praktikais. Ir bet 2 dienos mano visom 5 dienų darbo savaitėj. Tai tas jūsų labai įdomus patyrimas, nes šiandien irgi tokia įdomi diena, kadangi mes kartu su Vilma dalyvavome regionų ateities forume, kuris tebevyksta toliau. Ir kaip tik kalbėjome apie sumanius kaimus. Bet aš norėčiau truputėlį grįžti atgal, nes jūsų tas gyvenimiškas kelias jis vedė per vaikystę praleistą kaime, reiškia, su turbūt daugiau ar mažiau ūkininkaujančiais tėvais. Jūs matėte ir matote, kas šiandieną yra kaime, kokia yra maždaug situacija, kokia klostosi situacija kaime. Ir jūs taip pat, ką mes kalbėjome per diskusijoje, žiūrite į priekį.
matote, bandote įsivaizduoti, kokis tas kaimas galėtų būti rytoj. Tai aš jūsų pokalbį vešiu per šitus tris etapus ir turbūt, kaip sakom, iš vieno pasaulio keliaujame į kitą, tai mūsų yra judėjimas tam tikras, tai iš nuo taško A, kur kas buvo. Taip. Dažnai mes tą, kas buvo, dažnai įsivaizduojam nostalgiškai, kadangi tai mūsų praėjo vaikystė, laiminga jaunystė ir taip toliau. Ir po truputėlį einant link šių dienų ir kaip jūs matote ateitį, kas irgi labai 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 įdomu. Iš tiesų, aš matau labai šviesią ateitį. Ir... Bet pradėkime nuo praeities. Dar. Pradėkime visgi nuo praeities. Kokia jūsų to kaimo idilė, sakykime, buvusi? Tai jeigu žiūrėti tą praeitis, ar ne, toj praeity yra daug to kultūrinio identiteto. Ir tas kultūrinis identitetas, jis nėra vienareikšmiškas labai. Nes tam tikros bendruomenės turi to daug to postsovietinio kultūrinio identiteto, ypač tos gamybinės, kaip vadinu, gyvenvietės, kurios buvo sukurtos tik kaip aptarnauti, kolūkinės. Taip kaip kolūkinės gyvenvietės, aptarnauti būtent žemės ūkio gamybą. Ir čia vienas būtent vat, kaimo modelis, ar ne, yra kitas kaimo modelis, tai yra tos gyvenvietės, kurios visgi nenukentėjo, kaip aš sakau, nuo melioracijos visų, nuo visų reformų, jos išgyveno ir jos turi tą istorinį, gilų kultūrinį identitetą. Ir aišku, mes čia turim tokių vat, kaimų daug, kur yra mažiau palankęs ūkininkauti žemės, jeigu taip įvertinti. Tai čia bus Aukštaitija, bus stipriai nuo ne, būtent rajonų centrų nutolę kaimai, kurie šiandien dienai turi gerokai stipresnį identitetą, bet šiandien dienai jie turi mažesnį gyvybingumą. Reiškia, turi ir labai stipriai senėjančią bendruomenę ir šitie kaimai, nu, kaip aš juos visą laiką nebūtų teisinga, jie etnografiniame tokie kaimai yra, nu, jie išlaikė tą tikrąją lietuvišką, dzūkišką, ar aukštaitišką, ar suduvių, būtent tą etnokultūrą. Ir čia yra nu, mano galva, tas atspirties taškas arba atspirties ta sistema, nuo ko mes tikrai atėjom, ar ne? Iš kitos pusės, man, kai jūs paminėte etnografinį kaimą, iš karto asocijuojasi su tam tikru muziejiškumu. Man pats baisiausias kaimo pavyzdys tai būtų Rumšiškių muziejus. Sakykime, kaimas, kuriame yra daug etnografijos, bet nėra gyvybingų žmonių ir manau, kad vienas iš pavojų, kai mes kalbam apie etnografiją ir kalbam apie vartojimą, turizmą kažkokį iš išorės, kad mes iš pasaugomose teritorijose, kur dažnai draudžiama ūkinė veikla, va, ką minėjo Dzūkija ir Aukštaitija, Dzūkijos nacionalinis parkas ir Aukštaitijos, aš tikrai yra nuostabus kaimai ten, kaip aš nežinau, nelabai žinau Aukštaitiją, bet Dzūkijai Zervynos, jo, daug tikrai nuostabių kaimų, bet praktiškai be gyvybės jie visiškai ir kur, tai va, tai tas pavyzdys ir kitas pavyzdys turbūt to kultūrinio, ką minėjote, sakykime, tai galėtų būti Dargužiai, kurie išlaikė tam tikrą nekolūkinės gyvenvietės, bet tam tikrą kultūrinį identitetą. Ir jo dabar pavyzdys, kaip mes gyvename Puodžių kaime, šalia Puodžių kaimo, tai yra būtent ta kolūkinė gyvenvietė suburta, sumesta aptarnauti kažkokius poreikius. Ir matosi, kaip sunkiai vyksta tenais kažkoks žmonių susikalbėjimas, nėra to ryšio su vietove, nėra to ryšio su žeme, nėra to ryšio su gamta, žmogus daugiau tokius jisai gaunasi klajūnas ir tokios kaimas sudėtingas, iš tikrųjų jame sudėtinga kažkokius net ir pokyčius daryti, nes lyg tai ir nėra kažkokios tai jungiančios grandies, apart kažkokių tai ten išorinių, kultūrinių, kažkokių švenčių ir taip toliau. Tai aš atsiprašau, kad truputėlį užbėgau jums už akių.
Tai mes artėjame prie šios dienos, kaip jūs sakote, ne, kad kokie tie mūsų kaimai yra gana nevienalyčiai, priklausomai nuo regiono, nuo žemės turtingumo ir taip toliau. Bet kaip be buvę žmogus gyventamas kaime, jisai vis tiek arti gamtos, arti žemės, nesvarbu, kaip ten jisai pakliuvo į tą kaimą, bet galų gale šiandien tas judėjimas naujųjų kaimiečių, kaip dzūkai sako, užeivių, atsiranda naujos bendruomenės, reiškia, kaip jūs jas matote, kaip jos formuojasi, tos naujos bendruomenės. Tai vat, čia vat dabar irgi labai yra įdomu, ar dar grįžtant atgal vat, prie tų gamybinių gyvenviečių, ar ne, kas mano galva visgi nėra visiškai teisinga ėjimo kryptis, tai kad stengiamasi išsaugoti tuos dar vat pastatus, ar ne, kažkokie buvo bendrabučiai, kažkas dar, nu, ir bendruomenės labai daug investuoja į tas patalpas, bet iš tiesų nėra aplinkui žmonių visiškai. Tai reiškia, mes turim galvoti apie veiklą, ne tik tai to. Jūs turit galvoti bendruomenės centrų, tą renovacijų, praktiškai kiekvienas kaimas dabar turi savo bendruomenės centrą ir nelabai žino, ką su juo daryti. Jo, ir aš nesakau, kad jo nereikia, reikia jo, bet jis greičiausiai ne tokių didelių jau reikia, ar ne, gali būti ir po ąžuolo, ar ne, ir gali būti ir kupolo formos, gali būti ir kitokių kažkokių medžiagų naudojimas ir taip toliau. Tai vat, aš kažkaip galvočiau, reikėtų daugiau prisirišti visgi prie žmonių, tai prie gamtos, vat, prie to kraštovaizdžio, kurį mes turim, bet ne prie pastatų, ypač tose gamybinėse gyvenvietėse. Mm-hmm. Kitas labai svarbus dalykas, vat, ką jūs paminėjot, iš tiesų, mes turim priemiestinius kaimus dar, vat, sakykime, Kauno rajonas, Vilniaus rajonas, Vilniaus miestas, tai yra didžiulis jau mikrorajonai, kvartalai, tai, ir kurie iš tiesų irgi liūdina labai stipriai. Liūdina dėl to, kad ten irgi pagrindinės investicijos yra į pastatus ir pagrindinės investicijos yra būtent į tą privačią nuosavybę, visiškai yra nekuriamos tos viešosios erdvės ir, kaip aš vadinu, ta trinkelizacija labai tokia madinga ir iš tiesų tie žmonės kol kas, aš galvoju, kad jie šiek tiek apsigauna, nu, tai iliuzija dabar gyvena, nes iš tiesų nori tos nekildojamos savo nuosavybės, ar ne, tu nori lyg ir gyventi mieste kaime, bet iš tiesų tos žalumo arba būtent va, tos visos vertės jie kaip ir nepajus, nes turbūt jo ir žalumas, tas gamta ir nuošalumas ieško daug, dažnai miestiečiai ieško nuošalumo, reiškia kažkokio tai gamto, bet svarbus, manau, kad kaimo aspektas yra būtent kaimyniškumas. Taip. Būtent kaimas ir yra pavadinimas kilęs nuo bendruomeniškumas ir ką jūs labai puikiai paminėjot, kad šiandien pas mus, jeigu žiūrint kaime, praktiškai nėra visiškai viešųjų jokių erdvių, kur mes galėtume susitikti, jeigu jo, anksčiau ten kažkokie kultūrnamė atlikdavo tas funkcijas, kažkokias organizuodavo ten šokius ar kažką, tai, bet šiandien išnyko, sakykim, tam kultūriniam gyvenimui dėl įvairių priežasčių, žmogui nėra kur susitikti, vienintelė susitikimo vieta yra parduotuvė. Bet jeigu ta parduotuvė netitinka tavo lūkesčių, tai tu tenais ir neini į tą parduotuvę, nes ten nėra ko pirkti. Tai viešųjų erdvių klausimas šiuo laikiniam kaime jisai labai tokis įdomus yra. Jis ir neišsprastas ir jo niekas nesijama sprasti, nes iš tiesų tas mes betodariškai keičiam tas visgi žemės ūkio naudmenas, ar ne, ypač tose primestinėse būtent zonose į namų valdas ir mes visiškai negalvojam, kad tikrai ne 4 arų turėtų būti ta namų valda, o gerokai didesnė ir su žaliai erdvė ir su tam tikrų žemės ūkių, ar ne, nu, su daržu, taip, su savo šeimos poreikiams, taip, ir su tom 5 vištom, ir su katinu, ir ne tik tai šuo, bet ir vaikas turėtų būti. Taip, tai iš tiesų yra labai, nu, kaip tas virsmo metas greičiausiai yra. Yra vertybių virsmo metas ir yra tas toks, nu, kaip aš sakau, dar nepripildytas arba nepatenkintas poreikis privačiai nuosavybei visgi dar yra
Ir ta privatino savybė, alkis, alkis, taip, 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 alkis yra tos yra alkis turėti. ir realiai mes dar kol kas einam tuo keliu privatizacijos keliu. Ir jeigu dar kažkokia erdvė ir yra išlikusi, ar ne, tai mes ją būtinai turim privatizuoti, nes jinai turi būti mano. Kai tuo tarpu visas pasaulis eina visai kita jau kryptime ir sakyčiau, 360 laipsnių kita, nu, tas ne, visiškai posūkis kitas. Dar vienas yra labai svarbus vat, kaimų tipas, tai yra tos ekologinės gyvenvietės. Nu, jos tokį turi tą statusą, siekia to tokio statuso ir tos, jos, aišku, kuriasi vėlgi mieste gyvenę žmonės, jie apsisprendžia, kad jie norėtų to ekologinio gyvenimo būdo ir tikrai mes turime ir gražių pavyzdžių, bet tuo pačiu turime ir tokių, kaip aš sakau, pavyzdžių, kurie nugalėtojai, ne, nu, vat, nežinau, pasaulio nugalėtojas, ar ne, atsikėliau, čia viskas mano, čia man netinka, kad gaidys gėda, man čia netinka, kad karvė mūkė, ar dar kažkas, ar dar kažkas. Tai visgi savo tų vertybių, tokių, nu, labai stipriai besiskiriančių nuo vietos bendruomenės vertybių primetimas, man atrodo, veda mus ir tam tikrą konfliktą. Ir vat, reiškia, tas galvojimas, kad kaimo vietovė yra ta tylos, tokia visiško tylos zona, ar ne, ar galvojimas, kad kaimo vietovė yra be jokios žemės ūkio gamybos, nu, nėra visiškai teisingas, vat irgi tam tikra iliuzija, ar ne, lyg ir ieško to tokio ramaus gyvenimo, atsiskyrėliško gyvenimo, bet realiai, nu, tos vietovės, jos visgi yra gyvenamos ir yra visgi tams kultūrinis identitetas, yra vertybinės tam tikros orientacijos. Ir man kas visgi yra, nu, šiek tiek neramu, labai norisi, kad va, tas Lietuvos kaimiškumas jis išliktų. Ir visgi kaimiškumas, man atrodo, yra labai didelė vertybė, kurią mes dažnai pamirštam. Nu, ir visgi, ką reiškia jam kaimiškumas, kas tai yra. Nes šiaip tai tokia gana negatyvi konotacija, kaimietis. Jo, bet va, kaimietiškumas jau yra kitas reikalas. Lyg tai savaime atrodo. Gal dabar keičiasi, aišku, tas truputėlį tos vertybės, bet tai visgi tas kaimietiškumas gerąją prasme, tai kur slepiasi. Kaimiškumas, man visgi yra tikrai mažesnė, mažiau skaitlinga ta bendruomenė, bet jinai nemažiau vertinga, jinai kultūriškai labai edukuota, jinai labai pažįstanti gamtą, pažįstanti tos gamtos visus reiškinius, labai vertinanti ir gyvenanti darnoj su gamta. Taip, pagarba, didžiulė pagarba gamtai. Man tas kaimiškumas yra tai. Kaimiškumas man yra tradicijos, papročiai. Kaimiškumas man yra vietiškumas, labai įsivietinta. Nu, pavyzdžiui, sakykime, ir ne bendrinė kalba, bet žemaitiška kalba ar dzūkiška kalba. Ir būtent tas dzūkiškos, žemaitiškos tradicijos, taip, jos modernėja, taip, su tuo sutinku visiškai ir mums yra labai svarbu modernėti, mums labai svarbu vystyti savo tas tradicijas, bet mums tuo pačiu labai svarbu tai daryti darnoje ir ta mūsų praeitis, tam tikra prasme, mes kažko netekom toj praeity, taip, bet tuo pačiu mes turim ir atrasti toj praeity tų gerų dalykų, kuriuos turim kartu neštis. Kaimiškumas man dar yra šeima. Šeima, didelė šeima. Nu, šeima, kurioj iš tikrųjų gyvena 2-3 kartos. Kaimiškumas tai yra šeimos ūkis man. Kas dar labai svarbu, tai iš kartos į kartą perduodamos ir žinios, ir tos technologijos, pavyzdžiui, yra tobulinamos. Tai yra, man tai. Ir yra tokių pavyzdžių, kur vat, ūkiai, nu, nenoriu čia dabar pavardžių, bet jau eina tie pavyzdžiai. Nu, gana tokius idealistinius, sakyčiau, požiūris, ja, tas į kaimą ir į kaimiškumą.
Nes manyčiau, kad vis tiek, nu, kaip sakyti, visuomenė keičiasi. Mes, aišku, negalime kalbėti labai sudėtinga, kai mes kalbame aplamai, reiškia, ne? Tikrai nėra tokio dalyko, nėra vien tik tai kaimietis, nėra vien tik tai miestietis, nėra vien tik tai gamintojas, nėra vien tik tai valgytojas. Yra visur kažkokis tai kompromisas, kažkokia dalelytė, kur tu atlieki įvairias funkcijas. Ir būtent man užstrigo ta šeimos ir bendravimo, nes šeima tai kas tai yra bendravimas, tarpusavio bendravimas. Ir ką aš matau iš savo gyvenimo kaime, tai tas labai svarbu, kad tu gali gyvendamas kaime ir vystytamas veiklą tame toj pačioj vietovėj, kur tu su vietiniais ištekliais ir vietinė kažkokia gamyba. Tu gali kartu pusryčiauti, gali kartu pietauti, gali kartu vakarieniauti, ne tik tai tarp savo sutuoktinių, bet ir su vaikais, ar su savo galų gale gyvūnėliais, kokiu tu turi. Ir aišku, tikėtis, kad šiandien kaime gyven šeima, seneliai, vaikai ir anūkai, truputėlį turbūt retas atvejis, bet gali jis ir įvykti. Ir dar kas man labai įstrigo, tai būtent tas darnumas ir pagarba. Aš taip paprastesnių žodžių vadinu, kartai taikoje su gamta ir taikoje su savimi, reiškia, ir taikoje su kaimynais, kas ne visą laiką yra lengva. Bet būtent kaime lyg tai tu turi tokią galimybę gyventi taikingiau. Nes nėra tokios didelės konkurencinės kovos, labai didelės skubėjimo ir taip toliau. Ir tas lėtumas leidžia tau labiau pamatuotai žiūrėti į savo aplinką. Ir tas labai, kaip sakyti, tie santykiai, žmogiškiai santykiai atsiranda irgi per tam tikrą kažkokį ilgesnį laiką, per bendravimą. Ir kuo šiandien turbūt skundžiasi didžioji dauguma jaunų tėvų, kad vaikai įnikę į savo išmaniuosius ar sumaniuosius, nežinau kaip juos ir vadinti, reikėtų telefonus. Ir tėvų ir vaikų bendravimas yra tiek minimizuotas, kad dėl įvairių priežasčių čia šiandien ne ta tema. Bet įdomus dalykas, tas pats kaip ir pasivaikščiojimas gamtoj, tas pats kaip ir darbas gamtoj, kad tu dirbi ir būni be telefono. Ir puikiai žinau, kaip sunku atimti tą telefoną iš jaunimo, bet jeigu tu kartą kažką tai darai, ten eini kažkokias daržę, ar kažkokias malkas, ar kažką eini į žygį, ar ten važiuoji su dviračiu, tai to telefono neturi, tada tu atsiranda. Bet jo ir nereikia. Jo ir nereikia visiškai. Kada atsiranda tos alternatyvos, ane, kada pažįsti gamtą, ane, kada tu iš tikrųjų ieškai tos taikos su gamta, tai, nu realiai, tu atsiranda tas labai didelis poreikis, reiškia, ne tik tom informaciniam arba virtualiai erdvėj, bet tai realiai praktiniai erdvėj ir praktiniai veiklai. Va čia momentas, kuris, man atrodo, irgi va čia yra tas tam tikras lūžis, ar ne, kaip mes čia dabar pasisuksim, ar mes tikrai eisim kaip ir, nu, kaip pasaulio šalis ir labai modernios, tokia kaip Kinija, sakykime, ar ne, nu, modernios šalis, kurios iš tiesų be informacinių technologijų jau kaip ir nebelabai viskas nusupranta ir, sakykime, nuo mažų dienų jau tie vaikai, jie mokinami, jie auga su tais išmaniaisiais žaislais, bet tuo pačiu tas vaikas jis nematęs žaciuko, rančiuko ar neprisilietęs, o paglostyti tikrai norisi. Nu, taip pat, mes turbūt artėjom irgi prie tokio dalyko, kaip mes yra tam tikras, kaip sakyti, racionalusis pasaulis, taip, ne? Taip. Ir yra iracionalusis pasaulis. Ir turbūt kaimas įdomus būt savo iracionalumu. Ir kartais mane turbūt įžeidžia, kai mes sakom, kad kaime mes turime kurti darbo vietas, kaime turi būti, reiškia, adekvatus atlyginimas, reiškia, kažkokios investicijos, ieškoti investicijų, kad kaime statyti, kažkokią gamyklą, sukurti darbo vietas ir taip toliau.
Ir pamirštam, kad žmogus gyvendamas kaime, jisai, jam tų pinigų nelabai reikia, jam nelabai, ne tiek daug jam jų reikia. Reikia. Jo, jisai būtent daugiau gyvena su tuo iracionalu, tą pasaulį gyvena, jis gyvena su tam tikru estetika, su kraštovaizdžiu, su žmogumu artimu, su kaimynu ar su gamta. Ir va čia tas santykio radimas, manyčiau, labai svarbu. Ir vat mes artėjam link to kažkokio tai vizijos, reiškia, kokią mes matom visgi tą kaimiškąją vietovę. Ir tuo labiau tai sutampa su šios dienos forumo tema, reiškia, sumaniųjų kaimų, reiškia, realybė ir ar tai realybė, ar tai iliuzija. Tai norėčiau ir šitą pratesti temą, tai visgi kas tas sumanus, reiškia, kas tas sumani vietovė, vadinčiau netgi ne kaimą, kas tas sumani vietovė, kažkokia teritorija, kažkoks sambūris žmonių, kuriame, reiškia, gera gyventi. Ir va tas su to gera, ar ne, man tas pasirinkimas, reiškia, žmogus pats turi suprasti savo pasirinkimus ir suprasti, kas tas gėris yra. Ne? Mm-hmm. Ir čia greičiausiai bet momentas, kodėl sakau, kad lūžio, ar ne, tas lūžio taškas, tie 2 metai, dabar treti iš metai. Vieno pasaulio į kitą. Iš vieno pasaulio į kitą. Ir iš tiesų, bet tas pasirinkimų supratimas yra labai svarbus. Ir kas man yra svarbu, ar man tikrai yra svarbu tik informacinės technologijos, ar ne, ar man yra svarbu tai, kas su gamta, man yra svarbu sveikatai palankus maistas, man yra labai svarbus santykis, kurį aš plėtoju su savo mama, tėčiu, vaikais, kaimynais, savo bendruomenės nariais. Ir kaip aš tai galiu, va tas yra gera gyventi, ne? Tai yra tas gėris. Iš tiesų, man atrodo, kad mes turėtume vengti tos saviapgaulės. Reiškia, stengtis kaip įmanoma racionaliau, ar ne, atpažinti tuos reiškinius, kuriuos mes turim savo gyvenime. Ne? Ir vat kas yra ta pažanga, o kas jau čia yra nepažanga. Ir Lietuvoj man kažkaip atrodo, vat trūksta to racionalumo. Racionalumo, tokio atpažinimo, aiškaus atpažinimo, kad va, tai yra tai. Ir tai nėra tai, ką čia mes bandom imituoti, arba bandom deklaruoti, arba tiesiog. Ir man kažkaip atrodo, visada yra svarbu pasakyti, kaip tu jautiesi. Labai yra svarbu ką aš girdžiu. Ar aš girdžiu tai, ką tu pasakėjai. Nu, va, tas pasitikslinimo irgi labai yra svarbus, man atrodo, momentas, nes dabar lygiai ir pas mus daug rašytinių tekstų, daug gražių deklaracijų, bet iš tiesų po tomis deklaracijomis ir rašytiniais tekstais nėra žmonių veiksmai, nėra žmonių poreikiai, nėra, labai daug yra to imitacinio deklaratyvaus veikimo. Tai vat, aš nežinau, iracionalumas, kaip čia tame santykėje. Ir tas svarbu, bet iš kitos pusės, jo, kaipgi visgi, o tai kaip tas pasirinkimas ateina, gal ar iš savo asmeninio patyrimo, ar jūs matote kažkokius, tai kaip pasirinkimas, sakykime, racionalus pasirinkimas į racionalių dalykų. Kaip jisai ateina, kaip jisai gali būti skatinamas. Ir, aš vis dar matau per švietimą, tik matau švietimą ir savišvietą labai, labai yra svarbu. Labai svarbu pažinimas, labai svarbu gebėjimas analizuoti, lyginti, nes man atrodo, mes tokį gebėjimą kaip ir labai esam pamiršę, nes mes lyg ir, daug, sako, va tos saviapgaulės labai daug, ar ne, sako, platus maisto asortimentas. Nu kur jis platus, kad praktiškai ten tik maisto, kažkokie maisto produktai labai stipriai perdirbti, sveikatai nepalankus, bet kada visi sako platus maisto asortimentas, tu pradedi tikėti, gal iš tikrųjų platus, pradedi galvoti,
Ir iš tikrųjų čia modernu ir pažangu yra tai, kad tu gali įsigyti labai daug cheminių prekių, ar ne, ir savo buitį tvarkyti būtent su jomis. Nu, ar tai yra pažanga? Nu, vat, čia tokiais kaimas kažkaip dabar ir lyg ir užsispaudę į save, į kampą. Nes vietoj to, kad mes gyventume taip ekologiškiau arba taikoj su gamta ir su savimi tuo pačiu, ar ne, mes labai daug naudojam to tokių pridėtinių dalykų, chemizuotų dalykų ir savo buityje, ir savo visuose tuose pasirinkimuose. Ir va čia momentas, kad kaimas labai miestiškėja arba kitaip, jis kopijuoja, tai kopijuoja natūraliai būtent tą miestą, kuris lyg yra tos pažangos nešėjas arba mados diktuotojas. Tai va. Ir čia tokia jaučiu vis tiek gaida tokia tam tikro, nu kaip, ne skepticizmo, bet tam tikro, reiškia, nerimo. Taip. Nerimo, kad mes einame šitu keliu. Norėčiau šiek tiek kaip alternatyvą sakyti, kad mes turbūt atvirkščiai turėtume rasti tuos pozityvius dalykus. Reiškia, kurie šiandien kaime, gamtoj mes galime atrasti ir gyventi, tai būtent jeigu pažiūrėti į platesnį kontekstą, reiškia, kokioje mes visuomenėje esam, kokiam pasaulyje esame, mes esame tam tikrame irgi lūžio taške, kai mūsų ta įsivaizduojama galybė paremta iškastiniais ištekliais ir mašinom, kur mes pilna turim visokių ekskavatorių, traktorių didelių ir visą kitą galybę, pasirodo, kad jinai nekuria gėrį, bet ir įkuria blogį. Ir žmogus ateina savotiškai iš vidaus, tas nes žmogus nulinkęs, linkęs savyje visgi kurti gėrį, kažką tai, kažkokį grožį. Jo, ir šiandien tą, ką tu darai, ta tradicinė gamyba ar tradicinis vartojimas, jisai kuria blogį. Ir aš matau. Tam tikra prasme. Tai, ir aš matau potencialą kaip tik tai, kad kaime tu gali tą, reiškia, kurti gėrį. Nes tam yra žymiai daugiau galimybių, reiškia, negu kad miesto vietovėje. Ir kitas dalykas, kaip jūs sakote, tas pažanga, arba netgi galim pavadinti mada, tai šiandien turėtų būti nemadinga važiuoti atostogauti į Maldyvus, kaip mūsų kai kurie influenceriai, reiškia, džiaugiasi ir tai demonstruoti, bet madinga turėtų būti turėti daržą ir užsiauginti savo salotų arba turėti 5 vištas. Ir iš čia atsiranda tas tokis, reiškia, laukas, veiklos laukas, ne vien tik švietimas, čia šiuolaikinė visuomenė paremta kitais metodais, reiškia, ir manau, kad čia yra daug kur padirbėti ir kad būtų kažkoks rezultatas. Man dar įstrigo, vis tiek yra šiandien aktualija, turim tokią, kuri irgi geopolitinė aktualija, kuri irgi verčia galvoti apie kitą truputėlį santvarką su, reiškia, mūsų pasaulyje. Ir klausimas jūsų vat, per forumą, per diskusiją paminėjote žodį atsparumas. Ir kaip jūs tą žodį atsparumą iliustruotate kaimo vietovėje, sakykime? Taip, iš tiesų, tas atsparumas tai yra gebėjimas. Gebėjimas prisitaikyti ir persitvarkyti. Ir reiškia, dabar netgi esu kažkur išskaičiusi, kad turim gebėti persitvarkyti 30 savo procentų, nu, visų elementų, jeigu mes 100 turim, ar ne, tai 30% elementų mes turim per trumpą laiką pakeisti, pasikeitus išoriniam sąlygom. Mhm. Ir tai reiškia, kad mes visada turim būti pasirengę taip, kad ta aplinka gali labai staigiai pasikeisti. Ir sakykime, ta geopolitinė karas, ar ne, mes vėlgi turėjom at, tą diskusiją, už ką labai esu dėkinga su ukrainiečiais, ar ne, ir ką mes, gėris buvo, pažanga buvo, taip, perdirbimas, stambios perdirbimo įmonės, stambus ūkiai ir našumas buvo didelis ir visa kita, bet grandinės jos greičiausiai buvo sutraukytos. Taip, ir aišku, sunaikinus fiziškai perdirbimą, reiškia, mes turim gebėti
ką daryti su primelštu pienu. Ar ne? Ir va čia atsparumas reiškia, kad mes tai greitai sugalvojam, ar ne? Tai turim žinių, tai vienas momentas. Tam tikra kompetencija yra labai svarbu, ar ne? Galim pasitelkti tam tikrą infrastruktūrą. Taip, mes esam tam pasiruošę, mes esam energetiškai, pavyzdžiui, nepriklausomi, ar ne? Mes turime receptūras, kurios nereikalauja didelių būtent energetinių išteklių. Ir vat, reiškia, visiškai pasikeitė, jeigu prieš tai mes vežėm galutinę produkciją vartotojui, taip, tai dabar žiūrėkit, mes vežėm žaliavinį pieną, o pieną persidirba patys namų ūkiai. Tai namų ūkiai irgi turi ganėtinai turėti būti atsparus ir suprasti, ką daryti, ar ne. Aišku, gali tą video, gali išmokyti, bet gali būti ir šitokių dalykų nebūti. Tai čia taip, mes turim tą kraštutinį, ar ne, kraštutinį būtent faktorių karą, bet mes galim turėti ir klimato kaitą, mes galim temperatūrų, pavyzdžiui, sviravimai. Taip. Mes turim galvoti, iš tikrųjų... Nebūna elektros taip, ir labai dažnai dabar kaime taip, nebūna elektros. Nes vėjas, lietus, didžiuliai plikledžiai ir visokie kitokie dalykai, jie keičia būtent mūsų tos energetinių išteklių prieinamumą ir pasiekiamumą. Tai vat čia momentai, kurie yra labai svarbus ir tas atsparumas, mano galva, šiandien dienai mums yra labai svarbus dar ir dėl to, kad mes labai esam pamiršę vietinės veislės, vietinės rūšys, vietiškumas būtent gyvulininkystėj, augalininkystėj, ar ne, ką tai reiškia, nes realiai klimato kaita ir rajonuotos veislės, ar ne, visos jos yra labai labai svarbios. Ir vat, vėlgi klimato kaita ir tarša, va čia dar momentas irgi, kad tos vietinės veislės, jos visgi yra draugiškesnės aplinkai. Mažiau reikalaujančios, sakykime, kažkokį išorinių, ką jom reikia trešti, ar tenais augalų apsaugos priemonės ir taip toliau. Atsparumas energetinis, va tas vienas dalykas energetinis atsparumas, įdomus dalykas, kitas. Manyčiau, svarbus ir ekonominis atsparumas, nes praktiškai mes labai, labai įdomiai taip skamba, nes kitą kartą girdėjau tokią informaciją, reiškia, kad pasaulinė rinka, dabar kalbame apie grūdų kainų kilimą, pasaulinė rinka iš tikrųjų grūdų prekyba yra tik 15% tarptautinė prekyba, 80% daugiau yra užauginama ir suvartojama vietoje. Bet būtent tie 15% jie sąlygoja grūdų kainų, reiškia kažkokį kotiravimą, egzistavimą kainų. Ir žmogus šiandien, kuris paremtas, kad aš, reiškia, produkciją parduodu būtent kažkokio eksportui taip toliau, kas pas mus labai Lietuvoje netgi giriamasi, kad mes, pavyzdžiui, iš hektarų, iš savo ploto esam didžiausi grūdų eksportuotojai. Va čia yra pažanga ale. Tai čia yra iš tikrųjų didžiulė, nu, tas, va, kalbant apie atsparumą, tai yra visiškas neatsparumas, yra visiška priklausomybė nuo rinkų, tarptautinių kultūros. Jo. Ir tada tas ekonominis ir tavo, reiškia, kažkokios tai priklausomybė nuo, kai mes kėlėmės iš Vilniaus į kaimą, tai vaizdžiai iliustravoma, reiškia, savo persikėlimą, kad mes atkapojam kirviu visus šildymo vamzdžius, reiškia, visokias. Ir esame nepriklausomi ir tada pabandom kurti gyvenimą tą nepriklausomą. Mano atsparumas taip pat yra tas pats daržas. Tas pats gyvulėlis, ta pati višta ir atsparumas, kad aš galiu ne tik tai karo atveju, kaip sako, bet ir ilgalaikės energetikos resursų augimas, aiškiai, nusimato ilgalaikis ir susijęs ir su klimato kaita ir su visais kitais dalykais ir mes šiandien randame kažkokią tai gyvenimo kokybę, kuri mums sako, nu ką padarysi, nu, norėjote būti prisireišę, nu ir vargti dabar, o mes galim gyventi gerai, valgyti gerą maistą, grožėtis gamta ir gerai gyventi, nors, kaip sako, tas geras gyvenimas yra visą laiką, reiškia, tokia subjektyvi savoka. Tai vat mes lyg ir artėjam prie to vizijos, kokis mūsų kaimas gali būti ir jau daug jų aptarėm.
Tai dar jeigu ką pridurt galite, Vilma, kaip jums atrodo, aš manyčiau svarbus momentas, mes galim turėti kažkokią tai viziją, bet svarbu ir bent jau pamastyti, reiškia, kokiais keliais mes tą norime pasiekti arba galime kokiais keliais, reiškia, kaip į tai ateiti, į tą kitą pasaulį, kuris truputėlį kitokis negu šiandien. Ar jūs matote vieną kelią, du, tris, keturis, ar... Aš iš tiesų, nu, kaip aš matau tuos tris kelius, matau tuos tris kelius. Aha, gerai. Iš tiesų, ir tas pirmas kelias, iš tikrųjų, kad nieko nekeisim, ar ne, mes vis tiek kažkaip tai vystysimės. Nu, reiškia, realiai mes turėsim ES struktūrinę paramą, jos laikysimės visą laiką ir tai mums bus labai didelė vertybė, mes, reiškia, įsisavinsim pinigus. Bet tas įsisavinti žodžio negaliu aš ją naudoti ir visiems sakau, nu, negalima. Katastrofa. Tai, iš tiesų, jeigu tik įsisavinam, tai nieko gero. Nes iš tiesų mes turim investuoti, turim ir socialiai, ir ekologiškai, ir ekonomiškai tai daryti. Taip, tai vat vienas kelias, kuris tiesiog mes lietai tiesiog vat plauks pasroviui, vegetuosim taip, ir mes tos didelio strateginio proveržio neturėsim. Turės tą didelį strateginį proveržį greičiausiai tas 500 000 miestas. Taip, ir vat ta, vat reiškia tokia, kokį mes dabar turim vystymuose. Na? Antras kelias greičiausiai bus, aš labai tikiu, kad periferiniai regionai jie supras savo konkurencinius pranašumus ir reiškia, realiai prasidės tas, nu, kaip sakau, proaktyvus vystymasis. Proaktyvus vystymasis ir reiškia, mes pagausim tos būtent galimybės, kurios galimybės turiu omeny kryptiškai išteklių naudojimo prasme, naujų technologijų diegimo prasme, tos vat, galimybės ateis, mes jas tiesiog įvietinsim. Vat, tas momentas, mano galva, yra labai svarbus. Ir tas trečias kelias, taip, tas trečias kelias, reiškia, strateginės partnerystės formuosis. Nes aš galvoju, kad labai yra svarbu tų strateginių partnerysčių, kad mes pradėsim labiau vieni į kitus įsiklausyti. Ir ypač dalyvaus aktyviai mokslininkai tose visose procesuose. Ir realiai ne tik tai mes išklausom, o darom taip, kaip mums atrodo, bet realiai mes remiamės mokslo įžvalgomis. Ir mes iš tikrųjų turim tą tokį labiau pasvertą, labiau užtikrintą būtent ėjimą ir greičiausiai jis išauks ir tą didesnį atsparumą. Tai vat tokias, sakau, vienas, kur mes tiesiog pasroviui plaukiam, antras, kur mes proaktyviai veikiam, bet veikia tik tai keli regionai, reiškia, kiti pagauna tą nuosmukį. Ir tas trečias kelias, kada mes einam visi kartu, bet visi kartu greičiausiai galim tada, kada yra daug kalbėjimuose. Yra daug koordinacinių veiksmų eina, daug koordinacinės tos veiklos, yra labai aiški lyderystė ir ta lyderystė reiškia, kad mes apsisprendžiam eiti šitų keliu. Taip, nu, ir mes jau, nu, kaip, taip, veikia tam tikrai išoriniai veiksniai, bet mes galvojam, o kaip mes viduje va čia galėtume sustiprėti ir tiesiog tą pasiekti. Tai tikrai matau tą teminimą tokią, aiškių specializacijų pasirinkimą. Va tas man trečias kelias, toks jisai atrodo. Kai tuo tarpu tas pirmas kelias, jis daugiau globalizacijos kelias. Vat antras kelias, jis toks man epizodinis, toks periodinis, nu toks taškinis antras kelias. O va trečias kelias, jis man toks labiau holistinis ir visa apipantis ir tikrai tas sumatas trečias kelias yra. Tai ką, dėkui, Vilma, tai labai, tas trečias kelias, tai tikrai pareikalaus labai daug kantrybės. Jo, bet... kantrybės ir optimizmo nenusivilti, kad rezultatai tikrai neateina iš karto ir niekas neatneš vėliavos ir nepagirs, kad jūs čia kažką jau daug padarėt.
Sakėt, jūs kalbate ir kalbate, ir nieko iš čia neveikia. Neveikia, taip, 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 jo, ypač tik, įdomu, kai jis taip atsiliepia, jo, sako, nu ką bet, čia kalba, kaime nebus. Bet kas mano gyvenimiška patirtis rodo ir galiu pasakyti, kad nu, žmogų pakeisti sunku arba neįmanoma. Ne. Žmogus keičiasi pats. Ir jisai keičiasi pats tada, kai jisai išgirsta, pamato, pabando ir ateina tie pokyčiai per laiką tam tikrai, per skirtingus šaltinius, kažkokius informacinius ir taip toliau. Ir tada įvyksta tas pokytis, tada ateina ta, kaip jūs pavadinot, lyderystė, nors labai nemėgstu aš to žodžio, bet tam tikras apsisprendimas, kad aš einu šitu keliu, tai man įvyko tam tikra metamorfozė, kaip mes kalbėjom vienoje iš mūsų diskusijų, čia Kafkos metamorfozė, kai aš jaučiuosi, kad man pasikeitė požiūris į aplinką, į save. Ir bet ta metamorfozė ateina, jos neįmanoma prognozuoti. Nes tai yra kokybinis pakeitimas, ne kiekybinis. Mes šiandien galim kiekybinį kažkokį patyrimą, reiškia, prognozuoti pakeitimą, pokytį, o kokybinis patyrimas tai yra pakeitimas, tai yra stebuklas. Tai vat norėčiau palinkėti, Vilma, jums, kad tikėtų stebuklais. Ačiū. Ir kantrybės, ir ačiū labai už įdomų pokalbį. Ir keliausime toliau iš vieno pasaulio į kitą.